va, labas vakaras, dar kartelį, atrodo, su visais sveikinomės, bet visada smagu dar kartą pasisveikinti. Tai va, labai džiugu, kad nepabūgo tų karščių ir šį vakarą atėjau truputėlį čia pasišildyti mūsų draugijai. Mes karts nuo karto padarom tokius kaip ir istorijų, patirčių vakarus, labiau susipažinimui, tokio praktinio su produktai. Šiandien daug nekalbėsim apie pačią kompaniją, nes vėlgi kas yra svarbiausiai, dėl ko mes visi čia esam, kiekvienas esam dėl savo istorijos. Aš galvoju, visi mane pažįsta, turbūt irgi pažįsta, kad ir naujas veidas, tai mano vardas Valerija, dar priminsiu. Ja, ir maždaug va tokio tipo renginukus mes organizuojam jau 11 metai. Čia dabar keli metai būtent šitoj salėj ir labai džiaugiamės, nes iš tikrųjų būna tokie anšlagai, kada nėra tokių šilumų arba nėra kalėdinių laikotarpių, tai stovim kartais ir už durų, mūsų Elvyra, kada kalba ypatingai apie sąnarius, netelpam į sales. Ir šį vakarą toks labas vakaras, Jonute, prašom. Mes tik pradėjome. Na, galbūt jau paėmus, Ja, tai va tas pasidalinimų vakaras ir mane asmeniškai labai įkvėpė, nes aš kaip buvęs bankininkas prieš motinystės atostogas dirbau kreditų skyriui, kredito ekspertė ir gyvenime negalvojau, kad kažką keisiu. Bet vis dėlto tas karjeros tiekimas, studijos darbas, jisai pareikalavo savo kainos, tai yra būtent sveikatos kainos. Ir mano paieškos sveikatos truko, dabar pradedu skaičiuoti, tai yra kažkur 12, daugiau negu 12 metų. Tai va po pirmos dukros gimimo, kai prasidėjo tos problemos, pradžioj kaip ir pogimdyvinė depresija, paskiau 9 metai vėl nebuvo diagnozės, tai plečiantis, antidepresantai keli metai, toks užburtas ratas. Ir po 9 metų paieškų buvo diagnozė, būtent autoimuninis tiroiditas, būtent hipotirozė, nykstanti skydliaukė, buvo priskirti hormonai, bet tie hormonai vartojant jų kiekis didėjo, bet mano tyrimai negerėjo. Man buvo tas Hashimoto tiroiditas, jisai šokinėjantis ir mano svoris šokinėjo ir tas savijauta, ir tie slenkantis plaukai, ta problematiška oda, niekada, kada negali turėti savo nagų, migreniai galvos skausmai, daug didelė ta puokštė. Ir kad ir vartojant vaistus, kada jau buvo diagnozė, visada šalia ieškojau, kuom save pastiprinti. Tai ir prieš beveik 11 metų viena medikė papasakojo apie Neolife kompaniją. Iš tikrųjų, taip pasižiūrėjom, tarp kitko eilinę kompaniją, nes daug buvom bandę netradicinių kelių, sakykime, įsigijamų produktų, nes iš vaistinės, ką vartojam, turim ir vaistininkų, iš vyro pusės giminėjai, tai va irgi išbandyta. Tai va taip, pasižiūrėjom, gerai, dar šito nebandėm, tik tiek, kad pasirodė logiška, kad viskas iš maisto, kad nieko svetimų mūsų organizmui. Tai va ta pati filosofija tokia graži pasirodė ir paėmėm pabandyti. Ne tik aš savo, bet aš pradėsiu nuo savęs. Rezultate to bandymo, jūs jau suprantat, jeigu aš neturėčiau rezultato, aš šiandien nekalbėčiau, aš beveik 11 metų gyvenu be tiroksino, aš gyvenu su normaliu svoriu, aš nebeturiu odos problemų, mano plaukai yra normalūs, mano nagai yra normalūs ir tas, ką šiandien ir kalbėsim, tas mitybos spragų užpildymas. Nes jeigu pažiūrėti tą lėkštę, mes irgi darom tas atskiras paskaitas, kaip ta mūsų lėkštė atrodo, ką mes suvalgom, tai va tas mitybos spragų užpildymas, jisai duoda be galo didžiulius rezultatus. Tai va šį vakarą mes ir dalinsim tais praktiniais pavyzdžiais. Ir mano pirmieji produktai, jie buvo tik tai 3. Formulė 4+, beta-guanas ir E-vitaminas. Formulė 4+ vitaminai, mineralai, vėlgi ir ta pati B grupė labai reikalinga, jodas man buvo reikalingas, kada yra hiperskydliaukė, čia atskira tema, jeigu kas turėsit klausimų, galėsim padiskutuoti, jodo negalima, bet prie hipo jodas yra gyvybiškai svarbus.
E-vitaminas tai yra hormoniniai sistemai subalansuoti, sureguliuoti, ne tik kas turi skydliaukės problemų apskritai, tiek vyriškai, tiek moteriškai hormoniniai sistemai, nes moteris daugiau tos aparatūros turim, bet visiems E-vitaminas reikalingas tiek paaugliukam. Tai apie cukrą šiek tiek vėliau. Ir betaguardas jisai yra kaip detoksikatorius, nes aš be galo daug vaistų buvau vartojus ir jame yra selenas. Selenas be galo reikalingas skydliaukei ir jis yra kaip ir priešvėžinis. Ir mes dabar praeitą savaitę antradienį buvom Kaune, gydytojos onkologės paskaitoj. Jinai labai daug kalbėjo, kaip ir prevencija, bet ir jeigu jau turim kažkokių problemų, selenas dideliais kiekiais, jisai gyvybiškai svarbus, E-vitaminas, B grupė. Ir jeigu truputėlį nukrypstant į tą kitą pusę, kad yra mitas, neaišku, iš kur ištrauktas, kad onkologija serga, negalima B grupės. Bet apie natūralią, apie sintetinį, iš vis tai sakė, yra ta pati baisinė chemija. Sintetiniai visi papildai. Atrodo, skydliaukė normoj, susitvarkiau, viskas tvarkoj, tyrimus pasidarant, rodikliai mano gerėjo ir tvarkėsi, kaip sakiau, įrodai ir tų širdies permušimų nebebuvo, bet dar kelis metus mane lydėjo ir kaip aš pasižiūrėjau, šiandien daug kas turi, kas mane pažįsta iš seniau, ar stresas kažkoks didesnis, mažesnis, mano rankų delnai ir tarpupirščiai nusėti puslelėm vandeningom, kurios niežti, po to pratrūksta, formuojasi žaizdos. Ir pradžioje aš to nežinojau, nei vienas gydytojas to nepaaiškino. Kas turim autoimuninius tiroiditus, ypatingai svarbu atstatyti žarnyną. Nes su autoimuniniam apskritai ligom visi turi pralaidžių žarnynus. Tai pradėti nuo žarnyno tvarkymo reikalingos gerosios bakterijos. Tai būdama Neolife, kelis metus kapstydamas, dalyvaudama mokslininkų paskaitose, pas gydytojus važinėdama, savarankiškai kitas apie mitybą paskaitas, apie sveikatą, sveikatingumą apskritai, tik tai pradėjau save stebėti, kada man tos pūslės atsiranda, kaip viskas vyksta. Ir į maistą, sakykime, kur daugiau cukraus reaguodavo, tai pradėjau pastebėti būtent, kad reaguoja į stresą. Ir vėl kiek bevažiuosi į renginius, visur žarnynas. Šiandien jau kokie metai, gal žiūrėkime, apie žarnyną ypatingai daug kalbama. Ir anksčiau nebuvo. Bet gydytojai nekalbės. Jie kalba, kada mes domėsimės savarankiškai, tie, kurie alternatyvią mediciną studijuoja, apie tai kalba. Tai žarnyno atstatymas. Ir tada, čia buvo dabar gal prieš porą metų, atsiminiau, kad buvo kokie 7 metai atgal vieno iš mokslininkų Neolife, būtent kurie kuria produktus, paskaita, ir jis kalbėjo apie žarnyno mikrobiotą, apie tą balansą. Jeigu turim problemų su žarnynu arba jeigu norim iš pagrindų atstatyti žarnyną, būtent tą atkurti gerąją florą, po 5, man atrodo, jis sakė, bakterijas 4 mėnesius. Tai yra 120 dienų ląstelės atsistatymo periodas. Jis kalbėjo apie tą laikotarpį. Aš paėmiau sąžiningai po 4-3 mėnesius, aš matau, kad man viskas yra gerai, tada pasimažinau ir dabar 2-3, taip kiekvieną vakarą ir jau porą kokių metų mano delnai yra sveiki, o stresų tikrai buvo ir didžiulių stresų, bet sveikas žarnynas man padėjo išvengti tos, iš tikrųjų, jeigu kas turėjo, ta problema mane lydėjo virš 20 metų. Kaip pirma dukra gimė, matyt irgi stresas organizmui, pokyčiai hormoniniai, kažkas tas įtakoja ir tiek metų vargta. Mes ir dalinamės tom patirtim, nes šiandien jau daugam savo pavyzdžių, kas turėjo tas puslelės, jau daugam padėjau susitvarkyti ir atrodo, taip yra paprasta, bet kai nežinai, tu vargsti dešimtmečiais. Toliau, kaip aš sakau, negalėjau būti egoistė, tai nes vyras Raimondas irgi turėjo problemų, bet jis turėjo su sąnariais tokių didesnių problemų, nes irgi mėgęs ir sportą, ir jaunystę, ir tų traumų. Tai trumpai, Raimond, tu apie save. Pačiam reikia. Taip gražiai pradėjai, galvoju, pakeis.
Ne, kadangi jau, kaip minėjau, mėgau sportuoti nuo pat vaikystės, jaunystės, aktyviai į krepšinį žaisdavau. Tai laikui einant vis tik atsiliepė sąnariams tas dalykas, pajutau tą skausmą sąnariuose, pajutau tokį, kad vakarais kiekvieną vakarą jau toks maudimas pastovus, sunkiai, sakykime, būna, užmigt net būdavo. Taip pat, jeigu stuburą skaitysim prie sąnarių, tai irgi jaunystėje, ten dirbdant Lentvijoje buvau susidirbęs stuburą, įsitaisiau stuburo išvaržą, kuri irgi gana trukdė gyventi. Buvo ne vienas pasiūlymas iš mediko operuoti tą išvaržą, bet kažkaip taip vis nepasiryždavau, nesutikau su tuo, gyvenau taip, kaip buvo. Nu ir pats, kas jau labiausiai buvo turbūt atsiradę, toks, jau pats galvojau kreiptis į medikus, jau kažką daryti, tai turbūt įtariau, kad vis tik meniskas, kažkas su menisku negerai buvo. Ar įplyšęs, ar kas, nes buvo atsiradęs, tik nežinau dabar kurioj kūjui. Buvo atsiradęs jau toks skausmas, kad jau laiptais lipant jau pjaudavo, jau reikėdavo su rankom į turėklų, sakykime, remtis, kad normaliai galėčiau nulipti žemynai. Nu, kai atsirado jau laiptų tie produktai, prieš tai buvo daug tų papildų išvartota, tikrai, kaip sakė giminaitė, vaistiniai, ten tos kreidos išgerta visokios daug, ko tik tais neišbandyta, bet jokie tokie apčiuopiamo kažkokį rezultatą. Pradėjus naudoti Neolife produktus. Aišku, naudojau daugiau įvairiai, bet labiausiai kiekvieną dieną jau būtini buvo kalcis, magnis ir omega 3. Čia tokie labiausiai suprantami pavadinimai ir plus, kalcis atrodo, tikrai kaulams, sąnariams reikalingas, o omega kaip tepaliuks sutepti viską, kas juda. Sąnarius viską. Toks tikrai gana greit pajutau rezultatą. Sąnariai, sakykime, taip nustoja skaudėti. Tas meniskas po kiek laiko nepasakys tiksliai, bet irgi kažkada pastebėjau, kad viskas, nebejaučiu aš to pjovimo, plėšimo tokio, tai vėl atsirado toks norėjimas judėti daugiau, pradėjau intensyviau sportuoti, aišku, gal tie produktai ir vėl tas fizinis aktyvumas sustiprino ir nugarą, ir dabar jau vėl ir nei sąnariai skauda. Aišku, jeigu pavargsti, tai visko būna, čia jau nereikia prieiti. Bet nugarą tai irgi labai džiaugiuosi, jau seniai davė apie save žinoti. Tiesiog, džiaugiuosi. Dabar būdams 7 metus eidams jaučiuosi daug geriau negu prieš 10 metų. Kad jaučiausi dėl tų dalykų, dėl sąnarių, dėl judėjimo laisvės ir dėl... Aš jau nekalbu apie tus kitus šalutinius tus poveikius. Širdies dar biškius reikia spaudėms. Tiek. Atrodo tokie mažos smulkmenos, bet kiek jos apkartina tą gyvenimą ir tą judėjimo laisvės nebuvimas. Tai ir kaip ir šį vakarą, taip ir dalinamės, taip ir tada, kada tu matai, kad tau yra gerai. Mes su Raselė irgi buvom kolegės, dirbom banke, abi buvom motinystės atostogose. Aš žinojau, kad jos vaikai serga pastoviai, tai parekomendavau, pakviečiau tiksliau irgi į panašų renginį, tada medikė buvo atvažiavus kaip šį vakarą, bet aš nežinojau, kad vyras serga šienligę ir jau nuo 14 metų su leidžiamais vaistais. Tai kiekvienas pavasaris, vasara, tai būdavo kančia, tai Raselė. Trumpai, kaip šiandien jaučiasi, nuo ko pradėjot ir ką darė iki tol? 10 metų irgi vartojam papildus ir jis iš karto, kai pamatė, kad vaikams padėjo, jisai, kaip sakyti, nebuvo skeptiškai nusiteikęs, jisai ėmėsi vartoti produktus, kuriuos rekomendavo tada Daivutė, ir tie produktai buvo formulė 4+, buvo geras žarnyno bakterijos, buvo omega, kalcis, magnis, beta-glutardas, C ir karotinoidai ir česnakas buvo. Dėl ko tiek buvo produktų rekomenduojama, dėl to, kad iki Neolife 3 metus, negana to, kad iki to Neolife laiko jis vartojo vaistus kasmet nuo šienligės, kad blokuotų tos simptomus, nes jeigu vaistų neišgerdavo, tai jam pasikartodavo tas gleivinės užburkimas, akių niežulys, čiaudulys, jisai laukia žolės pjauti negalėjo, dirbo darbą mašinas remontuoti, buvo iki tokio
lygio organizmo užterštumas, kad įsipjovus ar ten pasižiūrėjus sodą, jam tindavo rankos. Ir po to pasidarius tyrimus, jisai pasirodo buvo visai žalumai alergiškas. O į dizelinį kurą maišomas yra rapsas. Tai po to jis suvedė galų, sako, va, dėl ko man tiek tinsta viskas. Ir kai pradėjom vartoti produktus ir tie produktai nebuvo rekomenduojamos ant buteliuko dozės, kad po vieną, po dvi, jisai vartoja po 5 visų produktų. Ir mes prisijungiam spalio mėnesį ir jau tą pavasarį kitų metų jam visiškai neliko jokios šiandienos. Ir šiandien dienai jisai neturi visiškai jokių simptomų ar sausesnė, va, tai buvęs sausų vasarų, tai sako, nebėra, tai džiaugiasi. Ir tik tiek, kad tas organizmas buvo tiek užterštas ir aš jau galvojau, kad bus poveikis, pradėjus vartoti papildus, kad ten ar išbers, ar dar kažkas, jam nieko nebuvo. Tik dar 2 metų laikotarpį, kaip sakau, pats buvo prisidirbęs, šaltą gėrimą išgėręs ir tiesiog buvo dar sukilusios tos tonzulės. Jam ta pūlinė angina pasireikšdavo tos 2 kartus, jam apvilkta viduje, jam nesimatė, kad yra pūlinė angina, jam tiesiog formavus kaip kiaušiniai ir jie spaudė trachėją. Tai jam buvo be nuskausminamųjų operuojama, bet būtent iki Neolife ir tada nieko, reikėjo kaip tik važiuoti į konferenciją, likus 5 dienom, ką daryti, viskas yra sumokėta. Ir sakau, nežinau, sakau, ką tu darysi, sakau, ar antibiotikus geris, ar papildus naudosi, nes papildus vartosi. Tai tada buvo flavonoidai, beta-gardės, karotinoidai, česnakas ir C. Ir tada visų po 5-3 kartus dienoj, tai tokia smūginė dozė. Bet po 3 dienų jam viskas, jam iškėlė pūslelinę. Jisai visą gyvenimą ir kaip man sako, nuo paauglystės turėjo pūslelinę. Tai jam tiek buvo įsigalės, kad jam buvo ant veido, ant tokių vokų, ant kojų atsiradusios tos pusės ir jis labai skaudžios. Tai tada iš tų dozių išmušė jam viską išsivalė. Tai aš sakau, džiaugtis, kad tai neliko organizme, bet tai viskas išėjo į paviršių. Ir kaip dabar būdavo, praėjo kelios savaitės ir jau ant lūpų visur būdavo pūslelinė, šiandien dienai džiaugtis, kad nėra to. Aišku, būna labai retais atvejais, kai pervargsi arba ten tiesiog ar nepavalgys, bet produktų šiandien dienai vartoja visus, visą šeimą vartoja visus produktus ir tur jėgos. Jeigu gali iki 1-2 valandos kartais padirbėti, tai jau kaimynai sako, ką jūs darote, ką jūs vartojate, tiek energijos turite. Tai va, tie kiekiai ant dėžučių, jie yra profilaktiniai, o kas yra parašyta sveikam žmogui, jų pilnai užtenka. Bet jeigu mes jau kalbam apie problemas, bet ir pas gydytoją onkologę, kur buvom, jinai kalba apie terapinius kiekius, jeigu paimsim, yra nuostabi knyga, kas nėra varti nauja optimalios mitybos Biblija, bent jau iš kažko pasimti, nėra, bet iš kažko, tarp kitko, Neringutei didelis ačiū, prisijungiu šį vakarą, Neringa yra ją suskanavus. Tai elektroninių, kas norit, aš galiu persiųsti. Tai yra nuostabi knyga, tai kaip sakau, šalia tikrosios Biblijos ją turėti namuose. Ir va čia rašo apie terapinės dozes. Nes jau terapija yra kiti reikalai. Mes tada esam sveikę, ant buteliuko rašo, mes tiek ir vartojam, bet jeigu mes turim problemą, šiandien dienai mes irgi vartojam tik tai tas, kas parašyta, kas rekomenduojama. Pradžiai tai buvo visai kitokie kiekiai. Nes norėjom gyventi be vaistų ir šiandien iš tikrųjų visi gyvenam mes be vaistų. Ir mes, kada prieš tą beveik 11 metų prisijungiam, vyresnėlė mūsų paaugliukė buvo, tai šiaip labai geras vaikas ir mažoji 12 metų dabar mažai. Bet labai geros mergytės, bet vis tiek buvo tas jautrumas, tas dirglumas, tie paaugliški spuogai vargino, ypatingai kaktą, pečių juostą, kad nesimatytų tų spuogelių, nusikirpo grifkutę, nešiojo ilgas susigadino, akis užsisuko toksai ratas. Tai irgi galvom, ką pagelbėti, ką parekomendavo, buvo formulė 4, jinai šiek tiek yra kitokia, čia yra su geležim. Formulė 4 buvo E vitaminas, hormoniniai sistemai, B grupė nerviniai sistemai ir buvo karotinoidai, vėlgi ir tom pačiom akytėm labai reikalingi, imuniniai sistemai.
Plius labai gražiai, va, sekančią vasarą, mes irgi nuo rudens, nuo spalio, kai pradėjom, ir sekančią vasarą, jinai jau segėsi, jau tų spuogiukų buvo mažiau, segėsi grifkutę, atsiaugino plaukus, labai gražiai uždegė. Nu, ta prasme, išsilygino pati oda, labai gražus įdegis, dar saulė, vada, vitaminas. Tai va, susitvarkė. Ir va, tas jautrumas, va, kartais, sakykime, nu, mums atrodo, va, tik jautresnė, bet kartais va, vaikai, kada būna jie jautresni, būna ir didesnių problemų. Tai va, Jurgita, apie savo dičkį. Mano dičkį dabar didelis, bet kai jam buvo kažkur nors 5 metai, darželį ir jis iš tikrųjų labai jautrus, nes gimė anksčiau laiko, per tą laikotarpį aš pati buvau labai matyti ir jautri, ir stresas ko gero persidavė. Ir 5 metų kažkur, kai buvo, tai tiesiog akimirksniu, čia ir dabar pradėjau labai mirčiot akim. Tai aišku, tada jau buvo internetai, pasigūglinau ir visi simptomai parodė, kad yra tikas. O tiko yra labai daug rūšių, kalba mirčia, vaikai plaukus suka, nosį traukia, va, visi tie va, tai yra prie tikų. Ir aišku, tada aš iškart skambinau gydytojai, net irgi išsigandau, kaip čia kas vyksta, bet gydytoja žinojo, ką mes jau vartojam. Tada pasakė, kad vartoti B grupės vitaminus, omega, man atrodo, dar net nebepamenu, ką liepė gydytoja, bet aš jau turėjau šiek tiek informacijos. Tai va, ir mes geriam vaikiškus vitaminus, kalcį, magnį ir omega. Bet mes geriam dideliam dozėm, nežinau, omega jaučiu rytą, vakarą aš daviau po 5, kalcį taip pat po 5, ir vaikiškų daviau. Ir mums palaipsniui tvarkės. Nežinau, gal 3 dienas tas mirksėjimas mažėjo, gydytojas sakė, jeigu jau kas, skambinkit, siųstim pas gydytoją. Na, mums pagerėjo, šiai dienai aš matau, kad jis yra jautresnis, mes jau nuo 8 metų pradėjom vartoti, jam duoti formulę, nors rekomenduojama tik yra nuo 14 jau vyresniem, bet mums puikiai ir kitų, jau kartais reikia ir esu davus netgi ir amerikonišką, bet Neolife, B grupės, ir mums labai tinka. Bet ir tuo pačiu metu buvo mano draugės berniukui, jam strigo kalba, jis mirkčiojo. Ne tiek, kad išdaug, bet emocijos, vaikas nori išreikšti savo emocijas ir jam labai strigo kalba. Ir mama, bet irgi sakiau, ką aš daviau, duok ir tu. Nu, manim netikėjo, nieko nedavė, pas gydytojo nervų, ten išrašė, nežinau, kažkokie lašeliai, valerijonų, nežinau kažkokių, kiek mama davė, kiek nedavė. Tai dabar tam berniukui, nu, manajam bus 12, tai tam berniukui 11. Tai va, prieš porą metų vaikas naktį ištiko epilepsiją. Ne, asmą, čia epilepsija, aš nešau tos. Tai prasidėjo tyrimai per gydytojus, visokių kapsulių ir Kauno klinikose pasakė. Tai buvo nervinė sistema negydoma ir iššaukė šalutinius poveikius. Ir dabar tas berniukas yra ant vaistų, dozės keičiamos, didinamos, keičiami vaistai. Nors per tą laikotarpį jinai buvo paėmus gal omega porą kartų, bet ir tai, kaip pats vieną kartą nupirko ir antrą kartą jau vaikas pats prašė. Tai buvo pagerėjimas, bet kažkodėl šiai dienai gyvenam su vaistais. Jeva, kartais tie mūsų nusistatymai, kažkokie principai, dar kažkas, jie duoda tokius labai skaudžius rezultatus ir kas yra baisiausia, kad kenčia vaikai, bet yra kaip yra, nes jeigu vėl žiūrėti, kokiu turim istorijų, kada yra jautresnė nervinė sistema, tas maistinių medžiagų trūkumas gali prieiti ir prie tų rimtesnių problemų. Šiandien tikėjau, kad bus Linutė mūsų, tai apie depresiją, bet Varaselė, tu ją konsultavai nuo pat pradžio, ką jinai nutraukė antidepresantus, nes tai buvo verslai, tai vaikai, vis tiek ūkis, rūpesčiai, nes tie vaistai jau užglušina, tai tos savijautos jinai nenorėjo, plus priklausomybė, jeigu antidepresantai, pasižiūrėsim, ką jie daro, tai kas Linutei pagelbėjo. Jinais tai tokie seminarai išklausė, tai jinais tada jie rekomendavom formulę 4+, kalcį, magnį, omega ir beta-glukaną, nes buvo vartojus tų antidepresantų. Ir kai mes pasakėme, jis sako, bet aš, vartoju antidepresantų, sako, jūs net nežiūrėjot, kokie tie vaistai, sakau, bet tu gali pabandyti, tiesiog nevartoti. Ir po to jinai sako, sako, aš galiu bet kada paimti, tiesiog išgerti, jeigu bus blogai. Ir aš tada atsimenu, jis pradėjo vartoti produktus, aš tada 3 dieną pas ją atvažiavau, jinai rankšluosčiu galvą užsisukusi,
sako, galvas skaudu, bet, sako, vaizdas, sako, visai kitom spalvoms pradėjau matyti, nes, nu, toks pervargimas buvo, išsekimas organizmo, tai ir labai greit pasijuto, kad visiškai kitaip jaučiasi ir kaip jau kiek, ir 7 metai, kad jis nevartoja visiškai jokių vaistų, jokių antidepresantų. Tai paskui atsimenu įjungė, kai buvo tik galvos skausmas. ir įjungė, ir E-vitaminą įjungė, ir šiandien dieną visą šeimą vartoja, nors ten tų problemų jiems visai šeimą vartoja. Bet jinai šiandien dieną iš tikrųjų dalinasi su džiaugsmu, kad, nu, ir daugeliu tų problemų, bet tas problemas tos nervinis tiesiog išsekimas, pačio organizmo išsekimas. Džiaugiasi rezultatais. Jo, bet tas problemas, vadinai, kiek irgi paskui vaikai, asmenininkai. Ir visiškai skirtingo amžiaus. Ir kai pradėjo vartotis Nelife maistinės medžiagas, tai gydytoja nežino, ką pasakyti, pečiais trauko, išaugo. Sako, bet kaip taip įdomiai išaugo 12-metis ir ten 4 metų. Nu, tai tas toks tai vėl... Labai patiko dabar, Kaune ta gydytoja, jinai onkologija, kad ir pripažino, kad jinai kalbėjo apie papildus, jinai pradėjo dabar pati gilintis, nes, sako, mūsų nemokina ir sako, nei vienas gydytojas nežino, nes nemokina tų dalykų. Tai kas savarankiškai pradeda studijuoti, jie kažką gali patarti. Tai nėra tokių, kad išaugom ir ypatingai tuo pačiu vienodų metų. Kitą Linutę labai noriu pakalbinti, irgi kiek mes kalbėjom, irgi kaip ir streso pasiekmės, Linutė. Buvo, tai labai prašom, nes aš sakau, jūs daugam kaip vilties, tas toks tai švirtuvėlis pagali būti. Aš prieš metus laiko pasijutau negerai, pradėjau dešinį šoną stipriai durti ir pasidariau kraujo tyrimai parodė, kad kepenyse yra tyrimai blogi. Tai iš karto liepė echoskopiją darytis. Echoskopiškai nustatė, kad yra metastazė. Taip pat kompiuteriu atrado, kad kasoj yra auglys. Uodegėliai 4 stadijos, kiaušidėse pilvaplėviai labai kauptis pradėjo skysčiai. Aišku, tą skrandį bakteriją atrado 4+ teigiamą. Ir prasidėjo chemoterapijos. Sulipimo chemoterapija labai blogai jaučiausi. Prieš 2 mėnesius labai svoris pradėjo kristi, numečiau kažkur tai netoli 15 kg. Dabar tik tai ataugo šiek tiek. Ir esu po pirmos chemoterapijos visai, jau sakiau, turbūt nebepernešiu, nes buvo chemoterapijos po 3 paras. Tai parvažiavus, susižinojau per vyrą, kad Klaipėdoje telšiuosi pas Nijolę. Užvažiavom, jinai man iš karto sulčių įpylė lygiaušius ir didelį kiekį davė kapsulių. Ir liepė taip pat viskas išgerti. Ir man jau namo važiuojant, jau akis pradėjo šviesėti, atrodo tikrai, sakau, jau kažkas man benbiškai, sakau, geriau lengviau darosi. Ir paskui pradėjau pati prisiregistravus, pradėjau vartoti. Pradžioje aš vartojau krutiferus, flamenoidą, vitaminą E, karotinoidus, kalcį, magnį, plius D ir paskui, aišku, česnaką, vitaminą C. Bet aišku, dozės tai buvo labai didelis, visko po 5. Dabar esu jau prijungusi ir TRE, ir Formulę 4, ir Q10. Praktiškai viską naudoju. Aišku, man labai padeda dar būtiniausiai gerosios bakterijos, kurias vartoju 3 ryte, 3 vakare. Magnidą vakarais. Geriau visokių nuo skausmo, geriau tramadolį, vartodavau promazepamą, vartojau nuo spaudimo, nes spaudimo gyvenime esu turėjus aukštą, bet būdavo 160 pastoviai. Gal turbūt į streso, jis toks nervinė pagrindą. Tai susitvarkė grinai viskas, visus išalinėčiau vaistus ir jau nuo 4 chemoterapijų daktarė jau teiravosi, labai stebėjus, kad aš atvažiuodavau vis laik su geru krauju. Kažkaip labai įdomiai, kažin ką vartojai. Pasakiau, tai jinai prašė, kad aš jai atvešiu parodyčiau ir jinai labai taip nustebo ir jinai sako, tikrai leidžiu vartoti ir gali drąsiai viską vartoti. Aš tai tas 3 paras nevartodavau. Vakare pargrįžus sultis ir gerasis bakterijas išgerdavau. Ir mano tyrimai praėjau dabar 11 chemoterapijų, sustabdė gydymą, nes buvo tyrimai. Pačioj kasoj buvo 500 tyrimas,
tas jau vėžinis, tai dabar bėra tik 44. Kepenyse buvo 900, liko tik 160. Ir kiaušidėse rodė 3500, liko tik 500. Tai visiškai. Ir dabar sustabdyta ir kas 3 mėnesius darys kompiuteris, kartos ir sako, gydymo nebeskiriu. Ir aš dabar matau. Gydymo tik saugiai. Netikėjau, kad taip viskas pavyks. Tai dar labai su vaiku buvo, man 11 metų vaikas yra ir ieškojom prieš metus laiko labai ligos irgi. Aišku, nieko neradom. Paskui nusistatėm, kad yra su skrandžiu kažkas blogai. Ir anam užeidavo kas savaitę. Užeidavo labai stiprus galvos skausmai iki pykinimo. Išsivemdavo ir pagerėdavo. Kiek esu vežus visur ir galva švietė ir tyrimus visokius darėm. Niekur neprikipdavo, tai nervinio pagrindo yra su skrandžiu. Ir aš dabar vaikui esu pradėjus viską irgi vartojam. Ir dabar labai džiaugiuosi. Labai retai, kada pasikartoja. Bet nebeliko jokių priepuolių tokių, jokių nieko ir pats vaiks net akim išpūsto, mama sako, mane pasikartoja, sako, kažkaip labai stebuklingai padeda. Na, tai va, ir vaikui atrodo iškyčiau labai sparčiai. Ačiū, Linute, labai. Aš sakau, kad tos istorijos taip jaudina ir įkvepia, dėl to ir norisi dalintis, kad visada yra viltis, kad paim patikėti ir pabandyti, nes kiti įsitikinimai neleidžia net paim pabandyti. Tai kiek verta mūsų tada gyvybė yra, tai vaikai dar, kiek sūnui metų? 11 metų, tai Dar iš dukteris didelis turi 28. Tai anūkų kiek reikia sulaukti, Aš turėjau. Nuostabu, Liuda, tai viską daryt, bet geriausia ir pigiausia yra profilaktika. Mes visada stengiamės ir kalbėti, profilaktiškai stiprinti, vartokim save. Bet kad ir turint problemų, tai yra nuostabus pavyzdžiai ir labai džiaugiamės, ačiū tikrai, kad dalinatės. Tai yra, jaudina labai džiaugiuosi. Tai ir tas stresas, ką jisai gali padaryti ir tų pavyzdžių tokių yra, vėlgi stresas labai suima, kerta per virškinimo sistemą, tai prasideda virškinimo problemos, nes būna, kada stresuojam ir prisivalgom nesąmonį ir vakare valgom, arba, pavyzdžiui, jeigu kam yra tie pamaininiai darbai labai išbalansuoja. Tai tas maistas neteisingas, vėlgi, kas tas neteisingas? Greitas maistas, cukrus, gazuoti, saldinti gėrimai, tokie sultys, spaustus, aš jau visada kartuoju, nespauskit niekada sulčių, valgykit, jeigu greipfruktą, jeigu obuolių, jokių sulčių. Tai vėlgi gali pridėti dar į tą puokštę, kaip jūs sakėt, tą bakteriją. Tai ir vėlgi, jeigu ta piliori bakterija negydoma, jinai per laiką irgi gali suvėžėti, bet žiūrėkim, kaip ją gydo. Antibiotikais užmuša visiškai imunitetą, tai yra užburtas ratas, tai nėra išeitis. O piliori, jai reikalinga šarminė terpė, tai atrodo kaip ir refliuksas prasidėjęs, jinai reikalauja mažinti rūgštį, bet dažniausiai ta rūgštis jau būna sumažėjus, bet ką padaro gydytojai? Jie skiria vaistus rūgščiai mažinti. Tai ta piliori bujoja, ten erozijos, išsiderina visiškai pH-as, nes viskas yra susiję, jeigu mes čia mažinam, tai mažėja ir čia, tai ir virškinimas, ir maistinių medžiagų pasisavinimas sutrinka. Tai tas ratas toksai užsisuka iš tikrųjų. Kartais atrodo nebėra kelio atgal, jeigu mes dar leisim tradiciniai medicinai ten pasipjausti dar kažką, iš tikrųjų kelio atgal gali ir nebebūti. Tai kol dar visi organai vietoj, kol dar viskas kiek įmanoma saugoti ir vėl, kaip aš savo to profilaktiką. Gintarė, tu turėjai refliuksą, tu turėjai ir piliorį, tai ir tų vaistų vartojus daug buvai, mažins regaliukas buvo. Bet dabar jau daug metų tu nevartoji, vieno refliukso vaistų, su tem viskas yra gerai, truputėlį pasidalink. Jo, vaistų tai buvau išgėrus, gerą, kibirą turbūt, visų lygų. Nesiplėsiu daug, aš problemų turėjau, man 24 metai buvo, tai skydliaukė dar buvo sveika, daugiau buvo viskas sutrikę ir
kraujotakos, vartojau vaistus ir medžiagų apykaitos, ir nuo alergijų, ir hormoninių, žodžiu, gėriau dėl tų cistų savo kiaušidėse. Ir viena iš tų problemų buvo skrandžio refliuksas. Bet labai įdomiai buvo su tuo dalyku, nes man labai ilgą laiką nediagnozavo to refliukso, mane visi kažkaip taip... Pradžia buvo tokia, galvojau, kad turiu geležinį skrandį, nes su virškinimo problemų niekada neturėjau, jokių rūgščių man nekildavo, žodžiu, viskas buvo gerai, bet pradėjau skaudėti gerklę. Gerklę dirginti gerklę ir pastoviai tokia paraudusi ir nebuvo to kosėjimo, tokie netipiniai simptomai. Bet visada paraudus ir perštinti. Pradžioj pati bandžiau kažkaip, tai tabletę sučiulpi, tai išgeri, tai pasipuriški kažką, bet žiūri, kad praėjo keli mėnesiai, man nieks nesikeičia. Tada pradėjau pas daktarus eiti. Čia pradžioje Mažeikiuose ėjau, tai pas vieną, pas kitą, visi man paišė anginą. Žodžiu, čia yra tavo angina ir gydyk anginą. Ir pas vieną ten nuėjau, toks, ale kaip ir norėjo paprotinti, kad, jeigu tu nenori, žodžiu, operuotis tos anginos ar bandyk saugoti, tai parekomendavo susirasti bicilino. Antibiotikai. Tai susiradau, kas ateis tom seselė, kad suleisti, leido man tos vaistus. Geriamų dar papildomai visokių. Ir nieks negerėjo visiškai. Tai gerklė toliau dirgina, jinai man toliau peršti, tada prasidėjo Klaipėdą važiavau. Ir visi kaip susitarė, žodžiu, Klaipėdoj tai labai velnių atrašė gydytojai, žodžiu, tai čia neturi ką veikti ir lygų ieškai, čia tau Mažeikis, jau tau gerklės nebesutvarko. Dar krūvą vaistų. Tai aš atsimenu, bet jinai labai griežtai pasakė, stoja į eilę ir operuoja ir viskas, aš tada iš jo apsikliaukus, bet... Aš aiškinu, kad man toks, vidinis kažkoks buvo, kad ne angina, nes sakau, man neužtinusios, nei man temperatūros yra, nei man kažkokių tokių kitų simptomų. Žodžiu, tokią krūvą vaistų prirašė, kad aš grįžtu galvoju, kada bereikės valgyti. Nes čia prieš valgį, čia taip, čia tokią valandą, čia vieni purškiami, kiti skalaujami, kiti geriam, nebėra kada valgyti. Ir vis tiek nėra to rezultato. Tada kažkaip nuėjau į vaistinę ir vaistininkai pasisakiau, galvoju irgi gal kažko pasistiprinimui, jinai sako, tu nueik skrandį išsitirti. Iš karto man vaistininkai. Nuėjau skrandį, tai jo, iš karto man buvo ir jau ta žarna, buvo gastroezofaginis refliuksas ir jau buvo erozijų stempliai. Tai žodžiu, tada kita krūva vaistų buvo nuo rūgštingumo. Tada pradėjau nuo rūgštingumo vartoti ir tada supratau, kad turiu labai daug problemų su virškinimu. Tada nuo tų vaistų man pasidarė vėl kitos problemos atsirado, tada labai stipriai pradėjo kilti rūgštis, net nebegalėdavau, jeigu iki pietų dar kažką po pietų, net nuo vandens stiklinės man užkildavo viskas ir net baimė buvo valgyti ir svoris krito, vien žodžiu. Ir tada kažkaip atsirado Neolife, bet aš ne dėl to, aš norėjau tiesiog imuninę sistemą pasistiprinti, kažkaip negalvojau, kad gali čia kažką daugiau sutvarkyti man, tiesiog pradėjau vartoti papildus imunitetui, nes visiškai neturėjau, kaip sakė, sirgalis, buvau labai daug sirgau visokiam ligom. Ir man pradėjo po truputį tvarkytis. Tada pakalbėjom daugiau su Valerija, kažkokį seminarą palankiau ir labai paprasti dalykai. Tiesiog man užtekdavo kalcio magnio pakramtyti, nes man tiek užkildavo paskui ta rūgštis, kad net balso stygas pažeisdavo, net balsas užkimdavo, užspausdavo tą gerklę. Tai tiesiog tai pirmai pagalbai kalcis magnis buvo, sukramtai ten vieną kitą tabletę ir iš karto palaiduoja. Ir tada profilaktiškai ilgesnį laiką naudojau. Ir buvo alijošiaus gėrimas, buvo bakterijos ir buvo česnakas, garlikas, bet pakaitom aš juos vartau, ne kartu. Vienus sugeriu, paskui kitus. Ir kadangi tas refliuksas man buvo, nes yra tie du klapanėliai, skrandyje vienas ir kitas gerklėje, tai man toj gerklėje neužsidarydavo atsilaisvinę, nes buvo taip pastoviai jausdavau tą kasnio jausmą, negaliu nuryti, to ryni, nenusirėjo. Tai tam dalykui aš labai pastebėjau, man flavonoidai kažkodėl labai užgerdavau flavonoidų ilgesnį laiką ir man sutvarkė, nebėra to dalyko. Tai ir nuo to laiko visus tos produktus, visus vaistus mečiau, nėra jokių problemų, su kalciu draugauju iki pat šiol, su visais produktais ir nėra, kad kartais gal ten, jeigu jau labai kažkokį rūkytą užvalgau, ten jaučiu, kad biškį nori pradėti dirginti. Bet kad kažkokių problemų ir paskui pasidariau po kiek laiko pylori bakterijos tą tyrimą, nes realiai tada irgi net nežinojau nei kas tas yra, bet paskui tik kai pradėtis jau gilintis suvedi, kad pylori tą bakteriją iššaukia labai daug tų negalavimų visų, tai man praktiškai norma buvo, aš kai pamačiau tą tyrimą,
ten buvo čiučių dar virš normos, bet gydytojas sako, čia praktiškai tavo idealus tyrimus. Tokį tyrimų, sako, labai mažai žmonių iš vis yra, nes ten, kaip pasakė, tos skaičius ten gal 100 kartų viršyje, su tokiais ateina. Tau čia, sakė, viskas labai gerai. Tai vat jau buvau keli mėnesiai praėję po to vartojimo produktų. Tai šiai dienai iš tikrųjų neturiu virškinimo problemų jau. Jeigu kas vakalis įsiburtų burnytę ir jokio meprozolio, jokio nieko nereikia. Ja, tai vat, ir stresas, ir vaistai, ir vėl tas, ir, kaip sakau, ir gyvenimo būdas, bet stresas į tą ir įeina. Stresas labai daug pareikalauja papildomai maistinių medžiagų. Jau taip organizmui reikia tų maistinių medžiagų funkcijoms atlikti, bet kada mes patiriam stresą, ypatingai B grupės vitaminus D, vitaminą C, seleną, magnį, kalcį, jeigu paimsim, pasižiūrėsim, kiek stresas padidina tą poreikį, bet jeigu mes pradedam žiūrėti tą lėkštę, mes kai stresuojam, mes tikrai ten daug neprisidedam daržovių, neprisidedam ten kokios, sakykime, baltos mėsytės, mes arba einam už ledų, ar už kondensuoto pieno indelio, kažką vat, tokio panašaus, tai vat nuraminti tam stresui ir tas ratas užsisuka ir iš tikrųjų visukai tavo kelias labai ilgas ir į tos sveikatos paieškas, bet labai prašom pasidalinti. Nes, aš manau, kad vėl, kaip aš sakau, kažkam gali būti didžiulė pagalba. Jo, šiandien, kai ruošiausi, galvojau, kažkaip reikia viską sutrumpinti, bet kaip pradedu žiūrėti, niekaip neišeina. Trumpinti kaip nori, net pabandysiu viską sutrumpinti ir prieiti prie tokių pagrindinių. Jūs visi pasidalinot, kas alergijas, kas skydliaukė, kas skrandžio, virškinimo, man tai kaip antraeiliai buvo susirgimai. Man atrodo, jie visai nesusirgimai. Esu 3 metai jau gegužį neolaitė. Ir savo gyvenime prieš 35 metus turėjau pirmą operaciją. Iš viso turėjau 5 ginekologinės operacijas. Buvo auglys, išoperuotos pusė kiaušidės dešinės, kiaušintakis, paskui išoperuotas nes trūko kairės pusės kiaušintakis, polipai išoperuoti, fibriozą, jas vadinam jom, bet taip pat ir jos ir skaitosi kaip ir fibrijos, nes buvo gimdoje labai didelės. Operacijos buvo 3, taip vadinamos major, tokios pagrindinės, tokios didelės ilgo laiko. Kiekviena operacija tai yra didžiulis stresas organizmui. Ir kai aš pradėjau dabar domėtis, pasižiūrėti internetą, kaip Lietuvoje, ar ne, kai prieš tiek metų mane operavo, 15 metų tai vyko. Ir dabar man taip atrodo, kad šiais laikais mažiau moteris serga, dabar tiek apsišvietę, tiek daktarai, kai sako, pažengia į priekį. Bet nieko panašaus, pasirodo kiekvienais metais ne šimtais, o tūkstančiais atliekamų operacijų. Ir moteris nežino, ką daryti. Ir aš taip pat prieš tiek metų, man nebuvo internetų, man net nebuvo knygų, net buvo papildų. Ir kai aš susirgau ir ta kiekviena operacija, ta kiekviena intervencija savo paliko, turbūt praėjau viską, ar ne, kas pas moterį galėjo būti. Ir vis tiek išsaugojau visus savo organus. Kitus. Savo, kas liko kiaušidės, tik tiek, kad tos kiaušintakiai, ar ne, išimta. Ko pasekoje dar, reiškia, buvo pradurta šlapimo pūslė, kuri taip pat duoda visą gyvenimą. Man, žinot, nėra taip, kad įsivaizduokit, per operaciją pradūrė pūslę, beveik numirt turėjau, kaip daktaras pasakė, nes viskas, sako, viskas ateina. Bet išgyvenau, 2 kartus išgyvenau. Iš tikrųjų, per savo 2 operacijas. Vadinasi, reikėjo gyventi, ar ne? Dar kokia sunkiai buvo operacija, kad buvo plonasis žarnynas apaugęs saugom. Taip pat reikėjo daryti, kad pašalinti tas saugas, nes gyvenau kiekvieną dieną didžiuliam skausme, nebuvo ovuliacijos, reiškia, skausmingos mėnesinės prasidėjo, perėjo prieš menstruacinį sindromą, policistinės kiaušidės lydėjo visą gyvenimą, iki kol prasidėjo menopauzė. Tai nebuvo, kad
užaugo kiaušidė cistoje, išoperavo arba išėjo ir viskas. Tai buvo kiekvieną mėnesį. Jinai niekur nesidėjo. Kaip nėra gaila šitos Aurelijos Kryževičienės, kai jis sako, skauda, va taip man skaudėjo visą gyvenimą, kol tik sustojo, ar ne? Tas skausmas, jei ne vienoj, tai kitoj pusėje. Endometriozė, miomos, polipai, nevaisingumas ir 9 metus naudojau vaistus hormoninius, kad tai kažkiek tai subalansuot, nes nebepakėliau to skausmo. Turėjau juos naudoti, tiesiog neturėjau išeities, ar ne? Ir turėjau nuo hormoninių vaistų, vadinasi, sisteminė kandidozė. Tai irgi siaubingas dalykas, todėl kad kol jinai gyvena tavo virškinimo traktą, yra gerai, o jeigu jinai iškeliauja jau per žarnyną į kraują ir visur kitur, tai yra toks baisus jausmas, kai tau niežti visą kūną ir tu nieko negali padaryti. Irgi niekas nepadėjo išskyrus vaistai. Taip pat buvo herpes, jisai atsirado po operacijų va čia šitoj vietoj ir jisai didėjo tokiais tampais, kad jis, kaip daktaras sako, jeigu herpes pasirodo kokį per pusmetį vieną kartą, ar ne, tada dar yra ok, bet jis kai kas 2 mėnesį arba kas mėnesį, tai yra blogai. Tai irgi onkologija, sako. Mane visada gąsdino, žinokit, onkologija. Ir ačiū Dievui, kai sako, aš iki jos nedakeliavau, aš tikrai žinau daug artimų draugų ir iš artimo rato, kas tai yra. Tai irgi, kai sako, didelė bloga liga. Bet per visą mano kelią aš visada maniau, kad tikrai ilgai negyvensiu, nes tiek, kaip kiekvieną dieną pakęsti, atrodo kitas tik ir net neįmanoma. Todėl, kad visus 15 metų, tai beveik po tų visų operacijų lydėjo antibiotikai, nuskausminamieji, kurie netgi buvo daitai iki opioidų. Tai reiškia jau narkotiniai vaistai. Ir netgi teko jau paragauti morfino, ne? Aišku, tai yra jausmas labai geras, bet tik tiek, kad tai ardo tavo kažkurios organus, jeigu ilgai naudoja, ar ne? Buvo ir kitokie, kurie taip pat savo padarė. Vartojau vaistus nuo herpio, nes jau niekaip negalėjau atsikratyti, ar ne? Vartojau vaistus nuo kandidos po hormoninių, kas pusę metų, todėl kad iššaukdavo. Ir po viso to supratau, kad toli nenueisiu. Su tais vaistais gyvenant pasibaigs mano, kai sako, kiti organai. Ir ko pasekoje, kai aš sakau visada mano antrinės ligos, į kurias aš beveik nekreipiau dėmesio, nes man, kad ir skaudėjo, bet tas skausmas netoks buvo kaip viduje, ar ne? Pavyzdžiui, visi sąnariai, ten virškinimo problemos, kažkaip galėjai pasitvarkyti, skydliaukė, tuo pačiu stuburo turėjau problemą didžiulę, 3 metus pas chiropraktiką vaikščiau, aš net rankų nepakeldavau. Tik atrodo, kad žinai, kai viskas praėjo, kad tai nieko nėra, bet visada tokiam vat skausme. Ir tas nusilpęs imunitetas, ir kepenis dėl vaistų, ir, kai sako, vieną dieną teko sustoti tiesiog pačiai, nebuvo kam papasakoti. Ir aš noriu pasakyti, gydytojai yra gerai. Mes juos turim gerbti ir mylėti, kai mums atsitinka, ką nors reikia išpjauti. Bet jūs nelaukit iš jų, kad nueisit ir pasakysis tau, Jurgita, pas tave hormonų disbalansas. Ir kas tas reiškia? Prieš tiek metų aš net neįsivaizduoju, kas tas yra. Kas tie hormonai, ką jie reiškia ir ką su jais daryti, kad jūs atgal subalansuot, ar ne? Išrašėt piliulį, geri kiekvieną rytą ir viskas. Ir aš kaip pati pradėjau tą kelią sveikatos, tas visas knygas skaityti ir žiūrėti, ką daryti. Aš iš tikrųjų išbandžiau ir ne vieną kompaniją. Bandžiau kažkaip suharmonizuoti tos hormonus ir niekaip neišėjo. Dietos nepadėjo niekas ir aš taip galvoju, kaip pradedi žinoti, kad tų hormonų yra 9 pagrindiniai, kuri būtent man tai efektą daro, ar ne, kad, pavyzdžiui, skydliaukė, aš turiu mazgą skydliaukę ir daug metų. Ir tai irgi nekreipiau dėmesį, ar ne, kad insulinas tau
sakysim, kepenys labai užtoksintos, mastopatija pas mane yra jau daugiau kaip 10 metų, dešinė krūtinė, ar ne, perėjo į kairę, tai irgi yra uždegiminiai procesai. Visa tai susieta su tais hormonais. Jų yra labai daug, bet 9 yra pagrindiniai, kuriuos reikėtų sustatyti vietą, ar ne, ir estrogenai, ir testosteronai. Jeigu padidėjo, pradėjo augti kas nors, ir tau neaiškina, sako, tu tik gerk ir viskas. Ir stopą padariau prieš kokį 20 metų, pradėjau pati ieškoti visų problemų sprendimo ir taip ėjau, kaip pasakyti, kol sutikau Neolife. Ir dar prieš Neolife sutikdama turėjau paskutinę savo operaciją, kad reikėjo polipus išoperuoti, tai darė Šiauliuose. Ir tada supratau, kad vėl kažkas pradėjo augti, reiškia, pas mane, kai sako, nesibaigs ir ta menopauzė artėjo. Ir sutikau Raselę per vieną tokią moterį ir pagalvojau, dar tada pabandysiu šito kompaniją. Nes tikrai viskas labai, taip, kaip sako, jaučiausi blogai, dėl kiaušidžių pergyvenau, nes irgi gąsdino, dabar menopauzė, tau čia dabar tos kiaušidės, žinai. Ir nuo ko aš pradėjau? Prisiregistravau 3 metai ir pradėjau iš tikrųjų nuo provitalitinus, tada ir buvo atsiradęs kofermentas Q10, nuo kruciferuso, nes jisai kaip balansuoja tipo tos hormonus ir ne, dar betagardas. Aplamai aš visus produktus naudojau ir didelėm dozėm pradžioj. Patį kruciferusą būdavo po 4 ir žinau, kad reikia ir gerų bakterijų ir česnako, todėl kad mane tą kandidą kankino. Ir kiek praėjo laiko, dar aišku, aš dėl kandidos pasakysiu taip, užvalgiai saldžiai, jinai sugrįžta. Bet dabar jau 3 metai yra praėję, netgi jeigu aš ir saldžiai pavalgau, man nebėra tokio, žinot, jausmo, kad man akyse niežti, ausyse, kur tik begali. Nebėra taip, nes aš labai daug česnako esu suvalgius iš tikrųjų. Ir aš manau, kad tikrai padėjo. Herpių aš net neprisimenu, kada esu turėjus, ar ne? Tai rodo gerą imunitetą. Aplamai, vartoju viską, bet pagrindinis, todėl, kad man yra hormonai, ar ne, skydliaukė, tai man yra formulė 4, kruciferusas, betagardas, C vitaminas, E, kur kiekvieną dieną kalcis, tie yra kiekvieną dieną. Ir todėl, kad aš turiu krūties tą mastopatiją ir visada turiu prisiminti, kad mastopatija tai yra irgi ne tik hormoninis sutrikimas, bet ir, reiškia, uždegiminiai procesai ten vyksta pieno liaukose. Žinau, kad tai gali ateityje ir negerai pasibaigti, ar ne? Pasakysiu, ką moterims reikia naudoti būtinai dėl krūties visom, kad ir keičiant, tie pagrindiniai produktai tiesiog užsirašom. Tai yra, reiškia, netgi krūties vėžiai, jeigu turim, reiškia, karotenoidai, kruciferusas, flavonoidai, jie yra prieš onkologiją mūsų kompanijos sukurti, formulė 4, nes reikalingi yra visi mikroelementai ir ten yra B grupės vitaminai, betagardas, garlikas, vitaminas C ir Q10. Q10 ypatingai, jeigu kas turi, reiškia, chemoterapijos ir aplamai. Q10 kiekvienai moteriai reikalingas todėl, kad mes žinom visi, kad tas produktas yra mitochondrinis, o jeigu pas moterį yra daugiau mitochondrijų, tada niekada neleis įsivystyti onkologiniam ląstelėm. Tiesiog jos kovoja su juo. Ir man šitas produktas yra irgi pagrindinis. Taip, kad aš manau, kad aš savo hormonus nesu taip sustačiusi vietą, vis dėlto kiek metų aš su jais tvarkau, bet aš šiandien neturiu jokių stresų. Nėra pas mane kiaušidės visada tvarkingos, aš pasitikrinu metuose kartą. Imunitetas yra stiprus. Tikrai turiu padėkoti šitiems produktams ir ką daugiau pasakyti. Apie skausmų daug, kad be skausmų nebėra. Ne, aš iš viso net stuburo skausmų nebeturiu. Nei sąnarių, aš iš viso neturiu skausmo dabar. Jeigu skauda, tai kai, pavyzdžiui, paralėjau šiltą, aplinką patvarkau, tai tada man skauda vienas vis raumenis. Seni galai pasgrindina ir viskas.
O šiaip tai tikrai. Ir įdomiausia yra, kad aš gėriau labai dideliam dozėm ir manęs niekada neišbėrė, nors mano kepenys yra labai, kaip jau užtoktos tais chemikalais ir visą, kad ir, pavyzdžiui, kaip žmonės negauna chemoterapiją, tai man tiek metų aš tikrai didelę chemoterapiją sugavus tų vaistų. Ir aš žinau, kad ir ta pati, pavyzdžiui, krūtinė, jeigu pas moteris mastopatija atsiranda, reikia valyti kepenis. Aš pastoviai geriu dėl kepenų, ar ne? Nes jeigu labai yra užtoksintos kepenis, pas moterį yra estrogenas. Jis turi išsivalyti iš organizmo. O tai turi išvalyti kepenis. Jeigu jos yra užtoksintos, neišvalo, eina atgal į žarnyną ir į kraują. Ir vėl ratas atgal. Ir už tą gaunasi uždegimas pieno liaukos. Toks yra dalykas. Ir man net krūtinė neskauda. Tiesa, dar esu padariusi tokį bandymą, ar ne? Vienas iki savaitę visko atsisakiau. Pradėjau skaudėti, atgal grįžti labai reikia, pavyzdžiui, savaitės neužtenka beveik 2, kol nustoja skaudėti. Ir vieną kartą padariau 2 savaitės ir daugiau daryti to nenoriu. Iš tikrųjų, reiškia labai greitai išsibalansuojam. Ir dar noriu paminėti, todėl, kad tas produktas kiek jau yra metai ir 2 Botanical, ar ne? Irgi labai svarbus moterim, nes išbandžiau dėl to, kad, pavyzdžiui, dėl insulino, ne, bet ir dėl moterų, kas turi visokius tokius uždegimus, kiaušidžių, endometriozės. Čia atskiros temos, čia reikia labai daug papasakoti, jeigu, pavyzdžiui, kiekvieną atskirai, bet endometriozė ypatingai dabar moterim jaunom yra, ne, tai žinokit, visos Botanical būtinai. Nes tai yra, kaip sako, ir stresas, ir maistinių medžiagų trūkumas endometriozės, ir hormonų disbalansas. Bet jeigu kiaušidės, pavyzdžiui, skauda dėl kiaušidžių, cistos ar ne kiaušidėse, tai būtinai Botanical, nes ten yra tas vadinamas kurkumas ar ne, prieš uždegiminę. Jau kiek aš jau apie tai studijuoju, tai taip. Bet C, E moterims, Botanical, ką aš sakiau, Q10 formulė, tai šitie kriciperusas kaip tėvė mūsų. Kas jau turi šitas problemas, tikrai. Galima, paskui, kaip Valerija sakė, sumažinti iki mažesnių, jeigu, pavyzdžiui, aš pradedu, sakysim, naudoti tom mažesniam dozėm kaip prevenciniam ir jeigu man neskauda, aš ir nekeliu daugiau. Bet jeigu aš, pavyzdžiui, pasijaučiu, man kažkas skauda, aš žinau, ką aš galiu padidinti. Ir viskas, ir aš taip galiu, ir taip gyvenu, nors man yra sakę, kad sako, tai tu kaip narkomanė. Aš nesu narkomanė, mums tiesiog trūksta maistinių medžiagų, nes jeigu kalbant apie endometriozę, ar ne, tai tiesiog gydytojai tai rašo, trūksta maistinių medžiagų. Jau čia tokios didelės temos, bet... Ačiū, prašom. Tai kai pagalvoju, kiek tų dešimtmečių išvargus, ir šiandien vis tiek tas sprendimas yra tai situacijai palengvinti. Man tai yra, ir aš taip galvoju, kiekvienai moteriai gali būti, jeigu jį tik primtų. Jo, moterim aš šiandien jau nebeišsiplėsiu, nes mūsų valanda į pabaigą, nes tie hormonai čia yra apie migreną. Norėjau šiek tiek pakalbėti, bet realiai kokią turim problemą organizmas pats susitvarkys, jeigu gaus maistinių medžiagų. Tas yra svarbiausia. Kas dar baisiausia, dar labai noriu, Eglutė, kad pasidalintų, kada tas ir maistinių medžiagų trūkumas ir tas stresas, kada paliečia mūsų pagrindinį variklį. Širdį, nes taip žinau, kalbėsiu apie vyro širdį. Sveiki visi, su Egle. Pirmas kartas į eterį, labai jaudinos. Taip, prisijungiam visai neseniai, tai būtų prieš 7, gal 8 mėnesius. Tai visų pirma, ne vyrą nusprendėm gydyti, bet vaiką. Čia labai neįsiplečiant apie vaiką, tai čia kaip ir visos mamytės prisijungia turbūt dėl to vaikų problemų, kuomet dažnai labai sirgom. Ir gerklės, ir visokie adenoidai, ir kaip pradėdavom sirgti, taip ir mėnesis, ir ilgiau, ir pūlingos slogos. Narkimai naktim, baisuliniai, niekas, nei mes, nei vaikas neišilsėdavo, tai pas gydytoją savo šeimos tikrai eidavom labai dažnai, jau būdavo man net gėda, sakyta, čia vaiko nemoku auginti, kas čia yra.
Nu ir buvo čia ir Klaipėdos, ir Palangos visi lor gydytojai apvažiuoti, jau ką tik rekomenduoja nuo imuniteto, ten po 3-4 mėnesius naudojam, gerasias, kur tik nepurškiam ir geriam ir rezultato visiškai nebuvo. Tam kartui ten paskalauja, atrodo, išlipom be antibiotiko. Po 2 kokių savaičių nueini į darželį ir vėl tas pats. Nu ir va čia draugė Sonata. Nu, sako, Eglė, tikrai nepagailėk, sako, pabandyk. Nu, ir mes jau čia tokiais jau didelį kiekį pradėjom nuo Vitasvirs, nuo C vitamino, pridėjom omega, tai iš viso pastebėjau, kad labai vaikas labai greitai pradėjo taisytis, tai jau čia gruodžio mėnesį prisiregistravom nuo lapkričio, gruodį jau išėjom 6 savaitės į darželį, tai jau čia gyriaus visiems, koks čia mūsų rekordas, jau čia gydytojas sako, nu tikrai labai gerai. Nu ir toliau tęsėm ir ten karotenoidus dadėjom, nu tai sausį buvo paskutinis kartas, kada jau taip jau rimčiau sirgom, nes sakau, labai kankindavo tos tokios pūlingos, jau ir aš galvoju, čia operacija, tos adenoidus šalinti, bet gydytojai buvo prieš, sako, tikrai dar nėra išbujoję, išaugs, nu gerai, nu, bet vat sakau, dabar jau kiek čia, 7 mėnesiai nesam net slogelės turėję. Einam į darželį ir čia kaip tik nepopindavau aš jo, jau buvo baimė, nedaug dievė ledą suvalgys, nedaug dievė ko nors šaltesnio atsigers, išlipa iš mašinos, aš jau su trenigu, kad tik neperpūstų, kad nesupūstų. Mama jau iš manęs juokdavus, nu, bet tai tokia baimė įvaro, kai pastoviai vaikas serga. Iš pradžio, aišku, tai gal nepopini, o po to, kai pastovi antibiotikai, nu, tai ir lakstai. Nu tai va, tai vaikas tikrai pastiprėjo ir geriam, dabar jau truputėlį mažiau, bet dabar paties atsipalaidavus, o būdavo pareini iš darželio su kosėje, nu tai dieve viskas. Jau akurat naktį viskas, temperatūra jau rystosi, temperatūra 39 iš gerklės. Dabar neatsimenu, kada esam karščiavę ir dabar ir basom leidžiu, pati atsipalaidavau, jau galvoju, kad tik jis pasigrūdintų. Jau nebėr tos baimės, žinau, jeigu bus kokie simptomai, tai aš jau žinosiu, ką jam duoti. Tai va, su vaiku būtų tiek, o dabar su vyru gal plačiau norėčiau papasakoti, tai būtų irgi pamatė, kad jau čia su to vaiku mums tos problemos neblogai tvarkosi, nu jis irgi taip skeptiškai žiūrėjo, nu jam yra jau rimtesnės problemos, jau čia neslogos, tai būtų širdies problemos. Tiesiog prieš 5 metus, trumpai tariant, tiesiog 30-metis jaunas vyras, energingas, nesirgęs niekada, iš darbo grįžo, tiesiog pasijuto blogai po dušo ir sako, man širdis žiauriai lekia. Aš taip pridėjau ranką, nu Jėzau, tos pulsas visai išsiderinęs, toksai neritmiškas, dar nesusidūrė, aš tik tais greitai skambinti, kas čia daros, čia infarktas ar čia kas. Jis irgi ten visas panikoj. Nu, tai ten irgi išvažiavom į ligoninę, kadangi jau kardiogramą parodė ritmo išsiderinimą. Išvažiavom, ten ilgą laiką jam atstatinėjo, tai buvo užsienį pirmą kartą, ilgą laiką atstatinėjo vaistais neatstatė daug valandų, tai darė elektrošoką. Taip, ir po to buvo atstatytas, nu ir gal kokie 1-2 metai, tai negrįžo jam tą problemą. Bet kada jau čia 4 metai Lietuvoje gyvenam, grįžę esam, kasmet ta problema kažkaip vis sugrįžo. Pradėjo jinai dažnėti ir būdavo į mėnesį kartą jau, ir po to jau ir keletą kartų per mėnesį atsiranda tie ritmo sutrikimai ir jam būtinai naktį. Jau dieną nėra buvę, naktį. Jis numiega 2-3 valandas, viskas pabunda, jau širdis kalatuojas, ritmas išėjęs, jau mane prisižadina, aš irgi iš to miego šoke, jau jam rankos šlapios, jis mane žadina, viskas. Baimė begalinė, nu, tai čia irgi buvo visi Kauno klinikos apvažiuotos, visi tyrimai padaryti, čia dviratiminė, visokius aparatus nešiojo, čia važinėjom, nu niekur neranda problemos. Nei patys gydytojai nepasako, kas čia jam iššaukia tos tokius simptomus, kadangi paauglystėje buvo profesionalus sportininkas, gal tuo momentu pertempė tą širdį, ar čia užsienį daugiau pervargo. Tai va, ir nu ką sako, jau teks tau susigyventi, nes jeigu vieną kartą ritmas sutriko, tai jau čia jau tau bus visą gyvenimą priskyrę.
priskyrė tos antiritmikus vaistus naudoti ir sako, džiaugis, kol dar su vaistais tau eina palaikyti tą ritmą, kol atstatai su vaistais, nes kuomet jau reikia visą laiką atstatinėti elektrošoko pagalbą, nu, tai jau ten nualina visiškai tą širdį. Nu ir kaip, ir va čia su moteriškiam pasitarus, irgi čia jau priskyrė jam pagal tą programą, tai čia būtų, dar nepaminėjau, kad vat, tokie tie dažni pasikartojimai, tai jam tiesiog prisidėjo tokie panikos atakos, ypač naktį. Jau tiesiog bijodavo netgi užmigti, prabudinėdavo, nežinau, gal kokius 5 kartus jau su tą mintim, kad jam jau sutriks ritmas. Ir vis prabunda, ir vis ta ranka ant to pulso, arba čia tikrinos, aš jau pati nebegalėdavau žiūrėti. Sakau, Jėzau, kiek tu gali? Nu, aišku, negali tik žmogui sakyti, kad jau užknisi. Nu, bet tai ir nieko. Ir vat, ką, mes pradėjom irgi dideliais kiekiais. Tai dar tiesa, turėdavo čia susiveikęs per tetą vat kokių raminančių, dar ten nuspintutę nubėgdavo, naktį prabudęs, kai jau nėra ką daryti, sakau, jau užlėsiai kažko. Tai jau tada praeina pusvalandukas, viskas atsipalaiduoja, miega, toliau viskas gerai, iki kito vakaro. Bet jau žiūriu, kad jau tie atsipalaidavimai jau pasidarė vos ne kas naktį, jau reikia bėgti vaistų raminančių. Jau sakau, čia bėda. Nu ir ką, ir kaip mums buvo pagrindinai po fermentas Q10, tai dideliais kiekiais, 4-5 gal tabletės. Iš ryto pusės būtinai B grupė, nes sunkus vadovaujantis darbas, neišsimiega, piktas baisiausiai, kaip degtukas, tai va, visa B grupė, formula 4+, kalcis magnis, omega dideliais kiekiais, magneziumas irgi būtent vakare labiau. Ir dieną, kad tik tais jam tą miegą. Tai po 2-3 savaičių kažkur tais jau mums taip gana greitai atėjo tas efektas, kad būtent labai puikiai pradėjau išsimiegoti. Užmigdavo jau ir kartais ir be prabudimų, o jau kai jau žmogus palsėjęs, tai ta galva tokia šviesesnė. Nu ir taip, kiek mes čia dabar naudojam, 7 mėnesiai turbūt taip. Nu jau žiūriu, kad jau žmogus mano visiškai atsipalaidavęs, pulso nebesitikrina, arba jau labai retai. Sakau, miega tikrai labai gerai, užminga turbūt pirmasis ir reikia pažadinti, o jeigu dar naktį koks tai užeina kokia panika, tai jis jau netų raminančių bėga, senai tos pamiršęs, tikrai jau, kai Neolife pradėjo, nėra buvęs, tai jis magneziumą labai dėvina. Jam koks tai įsitempimas ar kokią porą tablečių ir jis atpalaiduoja, toliau miega. Nu ir ką, iš tų cheminių vaistų ten isibetolokai jau tikrai nieko nebereikia. Tik tais tas antiritmikas dar mes vartojam vis vakarais po mažą, po pusę dalelės. Tai tiesiog, kad palaikyti tą gydymą, iš karto nenutraukti tų vaistų. Nu ir per tą laiką, gal 1 kartą buvo sutrikęs tas ritmas, bet atsistato labai greitai, 2-3 valandos, užmiega ir jau pabunda, jau beveik atsitaisęs, o iki tol būdavo ir 11 ar 12 valandų neatsistatydavo ir vėl panika, jeigu neatsistatys, vėl į ligoninę vėl elektrošoką daryti. Tai va, tokia patirtis, yra patenkintas, tikrai vartoja sąžiningai, vežasi į darbą, jau sakau, dabar jau tiek nebegeriam to Q10, po 2 gal, po 3 jis tikriausiai vartoja. Bet žmogus visiškai pasikeitęs, tiesiog dar tiek ir čia į ten naudojam, pažiūrėsim, gal bėgant metams pavyks ir tokia svajonė gal visiškai pavyks to cheminio vaistą atsisakyti. Ačiū, Vida, tau labai ačiū. Oi, mes kiekvienas esam gyva istorija, kitos istorijos vakūrėsi, laukiam rezultatai, einam žingsneliais, labai džiaugiamės, Janina ir jūs šį vakarą, kad pasidalinot savo džiaugsmais. Tai va, kada nors gal ir gyvai garsiai pasidalinsit. Tai va, tam ir susirenkam, kad yra sprendimas, yra kitoks sprendimas, yra gyvenimo kokybė. Ir va, kodėl Neolife?
iš tikrųjų tai net nėra maisto papildai. Vakar, jeigu kas vaistininkės klausėt paskaitos, jinai va ten labai gražiai išskyrė maisto papildai, tai yra galima sakyti visą tą chemiją pavadinti. Tai yra biologiškai aktyvios medžiagos, nes tai yra medžiagos paimtos iš maisto ir to, ko mums trūksta, kad papildytų mūsų tas mitybos spragas. Ir kada organizmas gauna jam reikalingas maistinės medžiagas, o kokių labiausiai trūksta, tai ir parodo mūsų sveikatos problemos. Tai vat kokių trūksta, tai vat geriau profilaktiškai pamažu, kad nereikėtų visų ir dideliais kiekiais. Ir vat kas naujesni esat, aš sakau, paim pasistudijuoti, visi produktai sukurti mokslininkų. Mokslininkai, kaip aš sakau, jie nėra įdarbinti nelai. Jie atsako už kiekvieną produktą, savo reputaciją, savo asmeninių vardų, jie yra nepriklausomi. Ir jie daugiau negu 60 metų, jie dirba dėl žmonių, kuria tą profilaktiką, Artūras Fiorsta, ypatingai medikai gerai žino, kurie prisimena, atsikelia savo studijas, pasižiūri, nes jis buvo chemoterapijos pradininkas, bet jis subūrė mokslininkus, kad kurti produktus, kad žmonėm nereikėtų daryti iki chemoterapijų, kad žmonėm nereikėtų sirgti lėtiniam ligom, tai yra lėtinių ligų profilaktika, tai tas pats diabetas, širdies, kraujagyslių ligos, onkologija, viršutinių kvėpavimo takų ligos, dabar jau ir demencija, tai va visos tos lėtinės ligos. Ir iš tikrųjų galima tikrai gyventi kitaip, tam ir skirti mūsų vakarai pasidalinti. Ir dalinkimės drąsiai, nes mes galim padėti kitiem. Viena ta žinutė, tai gali pakeisti kiek daugybė žmonių gyvenimų. Tai mes nežinom, kur, kada išgirsim, kas kokią problemą turi. Išdrįsti pasakyti, nes realiai mes galim išgelbėti gyvybę. Kaip ir, Linutės atveju, kiek sakėt, kad gydytojai ten jau ne kažką neprognozavo. Tai čia realiai, kaip Aurelijos atveju, iš viso pagal gydytojų prognozės neturėjo būti nei vieno vaikučio. Tai tradicinė medicina to nesugebėjo duoti, bet maistinės medžiagos padeda organizmui susitvarkyti. Aš sakau, kiekvienas gyva istorija, jeigu kiekvieną pradėti kalbėti, dalinkimės, žinokim, kad galima, kad įmanoma, bet pradėkim nuo savęs. Tai pasirūpinkim patys, kad būtume sveiki, nes aš sakau, kad jeigu vaikai užaugo, anūkų laukiam, anūkais pasidžiaugti ir patys gyvenkim tą kokybišką gyvenimą. Tai ačiū, labai ypatingai ačiū, kalbėtų ypatingai ačiū, kas pirmą kartą šiandien dalinatės. Tai labai ačiū ir iki susimatymų, kokius renginukus suplanuosim, mes jau pranešim, tik dalyvaukit, gilinkitės, domėkitės, stiprėkit ir būkit sveiki. Ačiū.